9 Dobrecovas. Klaipėdos Atlanto vyriausiojo trenerio sūnus aikštę palieka, jį keičia Nikita Juknevičius. 22 dirba, bet mėgaujasi futbolu. Ir toks žaidimas be abejo. Aš sakyčiau, gal ir naujas Sūduvos. 9 įvarčius Marijampolės Arbi. Šeliuga. Gauna kamuolį Andro, žiūri, kas baudos aikštelė, ten yra ir Vėželčius, ir Topčiagičius, Jankauskas dabar šiek tiek, man atrodo, elgius ir perlaikė, gal neperlaikė, gal neteisingą sprendimą, taip sakyčiau, nes Domagojus pušė baudos aikštelė, ten yra ir Vėželčius, ir Topčiagičius, Jankauskas dabar. Bonfilsas labai dabar kietai jį sutinka. Atlikti tų greitų kontratakų. Dabar galbūt Armanavičius. Kuris paieškos įdomesnio ir galbūt labiau. Gal stiprų smūgį, galingą smūgį atlieka šį kartą į perdavimą. Gražiai techniškai dalyjasi kamuoliu dabar atlantiečiai. Kai kamuolys ant žemės, ir futbolas. Čia į žaidimą jungiasi ir Žutičius. Juknevičas. Tolimas perdavimas Lukšai. Na, Jerkinas ir toliau nerimsta.